Šiandieną susitikom su Turbo Transfers komanda, praloštos rungtynės ir manau, kad šiandieną mes visiškai nevertinam varžovų. Mūsų žaidėjai pamatė, kad yra aikštėje jų tik 5 žaidėjai, vienas atsarginis treneris, kuris buvo pasirengęs įdėti. Manau, šiandieną pati didžiausia problema - klaidavimas ir aišku, sprendimų priėmimas. Žiūrėti įvarčiai gauti, kai pralašinėjai 4-0, po to rungtynės yra labai sunku grįžti. Varžovus pasveikinu su pergale, nes ruošimės kitom rungtynėm. Jau kai dabar pasakyti savo vardą, pavardę, kad man teisininkas, kad žinotų. Mindaugas Senelys.